Labas vakaras, mėly OptiBeta lygos žiūrovai, štai ir sulaukėme paskutinio turo, paskutinio 36 OptiBeta lygos turo ir šiandien čia Lietuvos futbolo federacijos stadione išvysime dvikovą tarp Vilniaus Žalgirio ir Kauno Žalgirio. Žalgiris nėra paslėpti, žiūri į Kauno Žalgirį kaip vieną iš savo principinių varžovų ir pietų keturi itin yra visuomet nusiteikę laimėti. Čia pavojingas momentas, smūgis į vartus ir įvartis. Štai tai pirmąją rungtynių minutę Filipas Šelnekeris siunčia įvartį į Vilniaus Žalgirio vartus ir atidaro Kauno Žalgirio įvarčių sąskaitą šio vakaro rungtynėse. Štai toks greitas įvartis ir tai yra tikra fantastika. Puikus įvartis, kuris be abejo nuėmė šio dangą. Šveriame, perdamas kiek labiau į kraštą, Mikoliūnas vienu lietimu į baudos aikštelę. Smūgis į vartus ir čia kokį kamuolį ištraukė Deividas Mikelionis. Valskis. Ir pasiekė čia kamuolys Antono Fosė, labai greitas yra šis futbolininkas, būtent tą jis dabar ir daro, metas į kamuolį pro Dimašą Kaškeną ir tą padarė puikiai ir čia turėtų būti fiksuojamas 11 metrų baudinys, taip ir yra duotas leidimas atlikti šį 11 metrų baudinį, smūgis į vartus ir užtikrintai Gratas Irgedas siunčia kamuolį apatinį Vilniaus Žalgirio vartų kampą ir įtvirtina dar dvigubina tiksliau Kauno Žalgirio komandos persvarą šio vakaro rungtynėse. Tikrai labai, labai svarbus įvartis Kauno Žalgirio komandai. Na, tikrai paskutinė atkarpa tikrai gana. Garbickas. Garbicko perdavimas į baudos aikštelę ir čionais puikiai stabdosi kamuolį Matijas Ojus ir turėjo auksinę progą. O po to ir Antono Fosė puikiai verpstė, prasimetamas kamuolys ir dar kartą bando demonstruoti savo greitį. Antonas Fosė puikiai tą daro, smūgis į vartus ir Tomislavas Dūka priverstas atlieka perdavimą Nerijus Valskis. Yra galimybė dar labiau suaštinti šias ataką Kauno Žalgiriui, smūgis į vartus. Šelnekeris smūgiavo čia į vartus ir čia laikų savo vartus paliko Tomislavas Dūka ir apsigina šiame epizode Vilniaus Žalgirio komandos vartininkas, kuris dar kartą pasė. Žinome, koks greitas šis yra futbolininkas. Pavyksta jam prasimesti kamuolį pro Saulių Mikoliūną ir toliau lieka su kamuoliu Antonas Fosė. Metasi kamuolį pro Kiprą Kažukolovą. Smūgis į vartus ir 3-0. Na, čia klysta Tomislavas Dūka. Tikrai nebuvo tai toks stiprus smūgis, tačiau, kaip ir minėjau, paprasčiausiai nusisuko sėkmė šiame epizode nuo Tomislavas Dūkos ir Antonas Fosė. Smūgiuodamas kairė koja, tikrai ne patys stipriausias smūgis sugema atlikti aukštą perdavimą į priekį, tačiau tenais puikiai žaidžia Jasonas Nostinas ir svarbiausia, jog čia yra dar viena galimybė kontratakuoti Kauno Žalgiriui. Antonas Fosė dar kartą pirmasis prie kamuolio Kauno Žalgirio komandos. Rizikingas perdavimas, tiesa šį kartą žalgiriečiams pavyksta išsaugoti kamuolį. Čeremė bandymas smūgiuoti vartus, smūgis į vartus, rikošetas ir kampinis. Na taip, susitarė su kamuoliu Fabianas Orega, klaidinamas Šelnegeris, perdavimas į baudos aikštelę, Kazlauskas smūgis kairė koja ir skersinis. Gelbsti Kauno Žalgirį šioje situacijoje. Bet kuriuo atveju su kamuoliu ir vėl Vilniaus Žalgiris, perdavimas į baudos aikštelę, kova dėl jo, Kazlauskas smūgis į vartus ir įvartis. Donatas Kazlauskas švelnina rezultatą. Štai taip, geras perdavimas, ten Renanas Oliveira gerai pakovojo dėl to kamulio, galbūt kamulio jis ir neltė, tačiau tuo pačiu prie kamulio neprileido ir varžovų gynėjo ir galiausiai kamuolys nukrenta tiesiai po kojomis Donatui Kozlauskui, kuris švelnina rezultatą ir šiokie tokie viltys atgyja Vilniaus Žalgiriui šio vakaro rungtynėse. Čia Donatas Kazlauskas, dar kartą su kamulio rega, čia nais klaidinamas yra Pilibaitis, perdavimas, smūgis į vartus ir įvartis. Ovidijus Verbickas dar kartą švelnina rezultatą ir rezultatas tampa 3-2 Kauno Žalgirio naudai. Na štai tai, puikiai šią ataką įsuko Vilniaus Žalgiris, ten pirmiausia puikiai išlaukė ir padarė pauzę Fabianas Orega, paguldydamas ant dirbinės dangos panušuo Klyną Pilibaitį, po to atmestas kamuolys ir ten Ovidijus Verbickas siunčia antrąjį Vilniaus Žalgirio komandos įvartį, dar kartą šio įvarčio pakartojimą. Kol kas rezultatai kitose stadionuose nesikeičia. Taigi būtent paskutinis rezultato pokytis buvo čia smūgis į vartus ir Tomislavas Dūka po rikošeto su Orega. Mikoliūnas, reikia perdavimo baudos aikštelį. Mikoliūnas nusprendžia smūgiuoti į vartus ir smūgis kairė koja skrenda kiek per aukštai ir viskas. Kauno Žalgiris triumfuoja, švenčia šiandien pergalę Vilniuje rezultatu 3-2 prieš Vilniaus Žalgirį, o tai reiškia, kad Kauno Žalgiris bendroje įskaitoje užima antrąją vietą.